Taigi sėdžiu dušnekę, užtruktukas labai apriboja vėją, o saulė tai toliau man kaitina. Tai teks viską dabar greitai palapinį susirinkti visus daiktus ir lysti lauką greitai susirinkti ir bėgti iš čia. Bet visgi, reikia iš kitos pusės pažiūrėti. Uodai suteikia didžiulę motivaciją judėti greitai, nes tikrai greit susipakau visus daiktus, visi sega. Gal čiučiut mažiau negu vakare, nes karšta jau. Bet vis tiek, visas susektas. Sėdam į plentą ir bus kur kas geriau. O šiandien tai orelis kaip kokia Miami. Vėjuko beveik nėra. Saulutė pleškina. O aš su Diamond Gym bandamke. Tai, super oras. Super. Nu va, atrodo vieną dalyką turėt kentėti, tai yra uodos, bet kitu gali džiaugtis. Bes ant to, turbūt neįmanau, kad būtų viskas tobula ir beldų, ir smėliukas, ir pleženkė, ir orelis. Na, nebent keliaučiau Miami'e. Next trip. Štai kaip suomiai žiūri mano dviratį. Susidomėję. Taip ir galvau, kad iš Skandinavų užrespektins mane dėl tų saulės panelių. Visgi vis tiek atsinaujinti energiją. Jau praėjo kelios minutės, bet jie vis dar apžiūrinėja mano dviratį ir kažką aptarinėja. Kas yra iš ties smagu. Gal jie ateis pas mane pakalbinti. O kol rendinu video, tai nepamirškite pažiūrėti mūsų su Algirdo pokalbio podcast'o. Mes jį padarėm prieš kelionę, likus nedaug laiko iki kelionį, tai šnekėjom realiai įvairiausiam demom. Tai jeigu įdomu, rasite video aprašymę. Ir aš baiginėjau rendinti vlogą ir tuoj kelsiu YouTube'ą. Ir manęs dar laukia 90 km, nu gal 85. Tai šiandien truputį ilgiau pavažiuosim. Ką daugiau veikti, kol kelia video. Baigėsi man jau realiai maistas, tai toks biški paslabęs jaučiuosi, bet parduotuvė ir miestelis už 7 km. Tai jau apsipirksiu vėl dviem dienom, manau, išėsiu ir pavalgysiu. Gal kažką rimčiau. Porkankangas. Bet čia ne miestelis. Nu, aišku, dar yra tas, kad prieš vėją vini. Tai vos 16 laikau šiandien. Sunkokai. Karsamaki. Čianais gausi maisto. S-market. Okei. Dar 20 eurų išėjo, mėsytė, vaisiai. Tai šitą perpildytą, į tą dar nebandžiau dėti. Tai dabar maišiuką biškį rankai pasivešiu. Ir dabar važiuoju į pizzeriją, kebabinę per brūkšnelį. Tai suvalgysiu, manau, pizzą, kažką tokio šilto, Ir toliau važiuosim, liko 53 kilo, tai sakyčiau, visai neblogai, nes nuo tos kavinės, kur montavau video, nuvažiavau beveik 10 kilo. Taip, prieš vėjuką. Štai mano pizzerija and kebabit. Pasižiūrėsim kainas ir kažką suvalgysim. Kvepia. Margarita norma 8. Tipo didelis 16, Hawaii 9, 18, Tropika 10. Na jo, kažko panašaus ir reikėjo tikėtis. Tai užsisakiau Apolonį pizzą, 10 eurų, pažiūrėsim koks dydis, koks skonis ir pasiėmiu savo spraituką. Sakyčiau, normaliai picykė, ką?
Kiek čia? 10, 20, apie 30 semų. 10 eurų, sakyčiau, not bad. Jau čia kas ant viršaus, tai man nesvarbu. Dėl manęs gali būti negyva višta, aš vis tiek suvalgyčiau. Švelnus skonis, viskas tvarkoja, skani pica tikrai. Plonas padas ir spraitukas, kaip visada. Pica suvalgyta, savijauta puiki. Jeigu gaučiau euro kiekvieną kartą, kai pravažiuoju šitą ženklą, tai man šita kelionė visiškai nieko nekainuotų. Nes aš šitų ženklų turbūt po kokią 15-20 per dieną pravažiuoju. Mūsų. Šiandien tik taip prisiminiau, kad aš jau 2 savaitės ant dviračio. Tai pagalvo visai nieko. Jo. Visai nieko. Prie tos pizzerijos, kol tvarkiausi dviratį, priėjo virtuvės šefas, sako, iš kur tu. Ir kam įdomi, kad Suomija ir Lietuva sako ne tik, kad Lietuvainija, bet Lietuva. Tai beveik labai panašiai kaip Lietuvi, tai aš sakau, Lietuva. Ai, taip, žinai. Ir sako, čia buvo kartą pas mane atvažiavęs su dviračiu Japonas. Iš Japonijos. Taip galvoju, nu jo, kietas bičiukas. Sakau, ne, aš tik aplink Skandinaviją, tai sakau, dar 3,5 mėnesiuko liko. Taigi, sako, maladiec. Irgi paplojo per petį, nu bet ne taip žiauri kaip tas dėdukas. Sako, good luck. Ir kalbant apie pinigus, jūs šaika esat nerealus. Ta prasme, jūs man jau iš Patreono surinkot 8-2 baksus. Tada banke Liudmila 5 eurai. Tomas 60 eurų. Tada Laimonas 10 eurų. Tada Deividas 100 eurų. Benas 4,5 eurų. Eina savo šaiką. Ir Pipalė, Olegas 5 svarai. Aivaras 1. Paulius 20. Armandas 5. Ineta 1. Ta prasme, šaika, jūs esat nerealus ir žiauriai jums ačiū. Ir aš paskaičiavau, dabar sumoju, jūs esate man surinkę 291 plus minus kilometrą. Tai, kaip ir sakiau, šitą akciją tęsiasi, šitas užbombin kilometrais, jūs jau tikrai mane bombinat ir ačiū jums. Tai vadinasi, kad kelionė tęsiasi ilgiau. Ir rugsėjo pirmą dieną aš stabdau visą šitą akciją ir tiek, kiek būsiu pinigų surinkęs, tiek papildomai kilometrų numinsiu nuo to taško. Tai aš manau, aš kažkur sustosiu, rugsėjo pirmą būsiu kažkur Vokietijoje, taip įsivaizduoju. Tai ir pagal tą kilometražą surinktus jūsų pinigus padarysiu daug maršrutų. Ir jūsų balsuosit, kurio norėtumėt, kad aš važiuočiau. Tai nes man taip ta mintis gimė
net negimė, čia man labiau ne draugas pasiūlė tą, kad va už kažkokią sumą nuvažiuot kažkokią atstumą. Ir aš kažkaip tos minties vis nepaleidau, bet galvojau, nu gerai, tarkim, jūs ten man kažkiek sumetat pinigų, žinai, bet nėra to tokio grįžtamo ryšio, galvoju, nu ta prasme, kaip jūs žiūrovus įtraukti visą tai. Ir tada man kilo mintis, kad jeigu jūs jau man ir duodat pinigų, tai jūs jau ir nuspręskit, kur man važiuoti, ta prasme. Tai va tai va man ir gimė ta mintis, kad jūs įtraukti, kad jūs man ir duodat tokio krūvio, lėšų tam, bet ta prasme, jūsų būna ir sprendimas, kur man važiuoti, ką jūs norit pamatyti. Čia ta prasme, taip pat kaip tarkim, jūs pirktumėt biletą į kiną, jūs perkat tam, kad kažką pamatytumėt, ne? Tas pats ir man, jūs man pervedat kažkokią sumą, kad jūs po to pamatytumėt kažkokį, nežinau, miestą, dar kažką, pro kurį aš važiuosiu ir kurį jūs galite subalsuoti, kad aš ten važiuočiau. Tai va man ta idėja taip kabino ir matau, kad ir jūs truputį. Tai labai dėkui visiems, kurie prisidėjo, turint omeny, kad dar tik 2 savaitės praėjo. Ir jau yra surinkta 291 euras, plius minus. Tai yra kosmosas. Ačiū jums. Tai nėra kažkoks pasipelnimas, tai labiau noras įtraukti jūs kaip žiūrovus, kad taip, aš čia savo vienas keliauju, bet aš noriu kuo maksimaliau jums viską perteikti. Ir jūs toks prisidėjimas man labai svarbus. Tai ačiū draugai. Kelionė tęsiasi, o aš dabar esu palapinį. Ir nors dabar atrodo kaip kokio 7-8 vakaro, ne? Bet jau laikrodukas rodo, ką jis rodo, 0.05. Tai yra jau po 12.05 minutės. Ir apsistojau prie gražaus šiaip upelio. Jau upės galima vadinti. Uodų truputį mažiau, bet kadangi jau 12 nakties ir aš jau tikrai noriu valgyti ir aš jau truputį pavargęs, nes visgi šiandien nuvažiavau apie gal ne 95 km. Tai jau tikrai nevakarosiu laukė tarp uodų, nors mano prietaisiukas šitoj zonai tai suveikė. Aš įsijungiau palapinį, tai aplink palapinį nieko nebeliko realiai per kokį 15 minučių. Tai pagalvojau viskas, aš lendu į palapinę, einu vakarieniauti ir viskas. Ir dar gal perskelsiu šios dienos va tai, ką dabar šneku medžiagą į kompiuterį, bet jau tikrai manau neredaguosiu ir geriau ir toj sutvarkysiu tą visą reikalą. Tai tik šiandien, nežinau, norit pamatyti, ką aš valgysiu. Jo, gerai atrodo, ne, čia visas mano vaišės. Tai turiu ir sūrio, ir dešros, ir kaip savo mėgstamą ir ištestuotą jau mandarinų konservų, sausainiukų ir oboliukų, ir jau suspaustų bandelių, ir bananiukų. Tada jėmėjau snikerių ir lion. Šiaip Lion skanus, bet aš norėjau, galvojau, gal imti Twixą. Bet aš pagalvojau, Twixas, kai išsilydys ir vėl sustings, kažkaip bus nekaip. O Lion, kas gerai, kad net ir karštį jisai kažkaip labai neišsilydo, tai man tas patiko. Snickers tai net ten labai didelio skirtumo, kai išsilydo ir sustingsta. Ir net pasiėmė guminukų. Pirmas testavimas šitoje kelionėje guminukai. Tai galvau, prie video redagavimo bus ką pakramsnoti. Labai daug guminukų yra su anyžiais. Tai jau sirinkau tokius, kur nebūtų anyžinių guminukų. Jo, tai kažkaip tiek ir... Ai, dar turiu batoną. Batoną ir turiu aš... Dar ir nutelos. Tai žodžiu, batonas eis ir su dešyte ir su sūriu, o po to su nutela. Tik atrodo, kad daug, bet šiaip tai čia labai greitai viskas valgosi. O kaip ir minėjau, jūsų šitie visi surinkti pinigai, tai kaip ir didžioji dalis, tai eis ant maisto.
kelionės metu, jo. Aš jau dabar nei grįninsios, nei ką, laikysiu iki pat rugsėjo pirmos. Ir jau kiek bus, tiek bus. O tie, kurie dar nori, kurie nori prisidėti, tai rasti po šito video aprašymę, žemiau, kaip galite prisidėti, galite per Svetbanką, PayPal arba tiesiog Patreon. Tai tikrai šaiką stebina tik visom keturiom. Ačiū, kad palaikot ir žitoju pasiekiu aulų. Iki.